Manęs paprašė pasidalinti prisiminimais apie sausio 13, kurioje teko mums su folklorinio ansamblio Gastuta narys sudalyvauti. Tuo metu aš dirbau kultūros rūmose, kartu su Algirdu Svitinsku vadovavom folkloriniam ansambliui Gastuta. Ir žmonės jau keletą parų saugojo aukščiausiąją tarybą ir būtent 13 dieną mes visai net nežinojom, kad vakare prasidės tie baisieji įvykiai. Ir mus paprašė, kad mes su ansambliu važiuotume į Vilnių. Pabudėt, padainuot, palinksmint gal kažkiek, ten pakelt tokią dvasę žmonėm. Nes vykdavo koncertai ir būdavo ten kolektyvai, kurie koncertuoja. Ir iškilo tokia dilema, nes būtent sausio 13 dieną mano geras draugas Valentas švenčia savo gimtadienį. Ir kaip šiandien prisimenu, su savo būsima žmona, kaip galvojom, ar važiuojam į gimtadienį, ar važiuojam į Vilnių. Ir ačiū Dievui ir likimui, kad nusprendėm, kad mes važiuojam į Vilnių. Vilniui pamenu, kaip skirstė, kur mes turim važiuoti, nes rokiškėnai turėjo važiuoti prie televizijos bokšto, bet kadangi ten buvo jau per daug žmonių, per acijas pranešė, kad mes liekam prie aukščiausios tarybos. Ir iš vakaro viskas, mes dainavom dainas, degė laužai, atrodė viskas labai paprasta, tokia žvarbokas vakaras, bet po to prasidėjo karinės technikos judėjimas, pravažiavo tankai, pravažiavo tankėtės, po to prasidėjo šūviai. Aišku, mūsų dainos nutilo ir po to dar kažkas pasakė, kad ne, čia šaudo tuščiais šoviniais, čia nieko tokio, čia tik tai gazdina, bet kai pasirodė pirmi krūvini žmonės, kurie atbėgo nuo televizijos bokšto ir papasako, kas ten vyksta, tada tikrai mes jau susimastėm. Ir pamenu, kai su keletu vyru atsistojom prie vieno įėjimo į aukščiausios tarybos tuometinės pastatą ir paėmė metalinį strypą, stovėjom. Ir atsidarius langui, Vytautas Landsbergis paprašė visų, kad jeigu prasidėtų šturmas, visi bėgtų prie neries, į krantinę, gultųsi žmonės, saugotų save. Ir tuo metu žinau, kad aukščiausios tarybos viduje buvo paprašyta ten esančių savanorių, kad kas nenori, tas gali nevykti ir gali palikti aukščiausią tarybą. Ir kiek pamenu, niekas turbūt iš jos neišėjo. Ir tie žmonės, kurie buvo su mumis, irgi niekas nesitraukė. Aš nežinau, jeigu būtų prasidėjęs šturmas, galbūt tikrai ten moterų daug buvo, netgi vaikų, tai aš tikiuosi, kad jie būtų gal kažkas ir išėję, bet va tuo momentu širdy tikrai toks virpesiukas ir kai tu pagalvoji, kad va čia dabar sprendžiasi. Čia. Ir dabar, ar tu pasitrauki, ar tu lieki, ar tu būsi gyvas, ar tu gal būsi luošas. Ir ačiū Dievui, kad to šturmo mes nesulaukėm, bet tie visi prisiminimai, nu jie, manau, širdyje išliks visą gyvenimą. Ir dabar kažkas netiki ir sako, kad jaunimas, va dabar, ten X kartą, Y kartą, jie visai kitokie, bet aš kažkaip galvoju, kad jeigu mūsų tautai kiltų kažkokia grėsmė ar būtų dar kažkoks panašus išbandymas, aš tikiuosi, kad prie aukščiausios tarybos, prie dabartinio Seimo susirinktų tikrai nemažiau Lietuvos žmonių ir kad jie pastovėtų, kaip ir mes stovėjom tada.